Ilgą suknelę į savo spintą aš įsileidau pati asmeniškai labai sunkiai. Bet noriu papasakoti istoriją, kada dar mano butikas buvo Kauno senamiestyje 8 metus. Ir vieną rytą aš, kaip butiko savininkė, tikrai leisdavau savo. Ir apskritai man patinka pasipuošti kiekvieną dieną. Aš ėjau su tokia Roberto Cavalli suknelė, šviesi, ilga suknelė, panašaus audinio, šviesesnė, tokie labai įdomus raštai. Ir ten atsivijo užsieniečių grupė, merginos, moteris, ten buvo vyrai, nes kas čia, kur čia ta moteris, ir jie įeina į mano butiką, sako, tokia suknelė nuostabi ir jūs turite ant manęs. Ir ta mergina pasimatuoja, aišku, eilinį kartą sako, ant jūsų atrodo gražiau negu ant manęs. Bet ką noriu pasakyti, ir aš labai atsargiai vieną po kitos suknelių perėmiau tą tokį paslaptingumą, grožį ir įsileidau į manąjį butiką. Tai aišku, dar ilgesnių suknelių vengia moteris, galvoja, kad čia bobina visą kitą, bet tikrai lengva derinta avalynė, keičiant ją. Ir ypač tokiu oru, kai dar nei karšta, nei šalta, ilgą laiką nereikia nei pėdkelnių nieko, avalynė, nešalta, mielas audinys. Tai jeigu norit suknelės, ar ilgesnės, ar trumpesnės, susisiekite su manimi. Suknelių rojus yra įsikūręs Kaune. Iki!